šį vakarą AK Unit hiphoperiai iš Kauno. Ir jų lyriškasis hiphopas. Opa, jump, jump. Gatvės šokiai susilaukė bravo iš publikos, 27 patinka iš publikos, štai koks solidarumas, mergaitės susikabinę rankomis, galima ir aš jūs už rankų palaikysiu. Aš tarp kitko vieną kartą mačiau Algį greitai einantį parduotuvės, labai panašiai ėjo. Algi, buvo taip? Aš taip nedarau, Marijau. Kai aš būnu tokios būsenos, kad taip eičiau, aš paprastai siunčiu kokį nors mažų ūgio, melsvai bespalvių akučių televizijos vedėją.